Ką žinau apie įprastus dvynius? Jie rengias panašiai, jos sumaišo močiutę dažnai tarpusavį. Kaip veikia tie skaitmeniniai dvyniai? Vienas žmogus norėtų galbūt sekti savo fizinę sveikatą arba kaip jisai sportuoja. Tai nėra kažkokio vieno fabriko, kur nors Žemaitijoje, kur gamina dvynius. Yra kažkas, bet Žemaitijoje nemačiau. Būna filmų scenarius, kad sukuria robotą, galvoja, aš tai gal noriu žmoniją užvaldyti, man tai čia nelabai įdomu sirpti. Jeigu mes jį paleisim ganytis, tai gal jisai ir išsiganys kada nors į kokio nors kitokio intelekto. Mokslas. Paprastai. Su Rūta Ašvidytė. Sveiki mūsų patys mėgstamiausi klausytojai bei žiūrovai, nes tų, kurių nemėgstam, mūsų nesiklauso. Aš esu Rūta Ašvidytė ir sveikinuosi iš Mokslo salos. Jūs klausote tinklalaidę Mokslas paprastai. Šiandien mes kalbėsime apie skaitmeninius dvynius. Ar tai naujas horoskopas, ar negirdėtas giminaitis, mums papasakos profesorius, daktaras Kauno technologijos universiteto statybos inžinerijos ir architektūros fakulteto dekanas Andrius Jurelionis. Sveiki, Andriu. Labas, Rūta. Pradėkim nuo pradžių. Kas yra tas skaitmeninis dvynys? Ar jis planuoja mane nuskriausti? Ar jis planuoja atsirasti mano giminiai, kai mes dalinsimės palikimą ir sakyt, kur mano dalis? Kas tai yra per daiktas? Jis tiek pat pavojingas, kiek kokia nors telefoninė aplikacija. Jis nėra pavojingas tiesiogiai. Kas tai yra skaitmeninis dvynys? Tai yra virtuali kopija kažkokio fizinio objekto. Tai gali būti miestas, miesto rajonas, tai gali būti pastatas, tai gali būti statinio dalis ar kažkokios inžineriniai tinklai mieste, vandentekio ar panašiai. Na ir jam yra sukuriamas tas virtualus atitikmuo. Į tą virtualų atitikmenį atkeliauja įvairūs realaus laiko duomenys, priklausomai nuo to, ką jūs norit stebėti. Ir jūs turite tokį virtualų skaitmeninį dvynį, kuris atspindi realią sistemą. Supratau, kad ganėtinai plati sąvoka. Plati. Ne tik giminaitis, ne tik horoskopas, gali būti ir namas, ir miestas. Ką žinau apie įprastus dvynius? Jie rengias panašiai kartais, jos sumaišo močiutę dažnai tarpusavį. O kaip veikia tie skaitmeniniai dvyniai? Įsivaizduokit, jeigu norėtumėt savo dvynį pasidaryti, Norėčiau. tai sugalvojat, kam jūs jį naudosit. Vienas žmogus norėtų galbūt savo skaitmeninio dvynio, savo paties kaip žmogaus, pavyzdžiui, sekti savo fizinę sveikatą arba kaip jisai sportuoja, gal jam reikia žingsnių skaičiaus, širdies darbo, kūno temperatūros ar kažko kito. Kitas žmogus, kuris galbūt turi kažkokią problemą, jisai gal norėtų cukraus kiekį kraujį sekti reguliariai ar kažką. Tai skaitmeninis dvynys yra tai, kad tu turi kažkokią idėją, sakai, kad, pavyzdžiui, aš turiu kažkokį tikslą, pavyzdžiui, sumažinti energijos sąnaudas pastatų, arba, pavyzdžiui, matuoti, kokia yra rizika pastate užsikrėsti užkrečiamom lygom. Ir priklausant nuo tavo tos idėjos, tu renki tam tikrus duomenis. Kiek žmonių atėjo, koks tankis, koks ten CO2 pastate ar panašiai. Ir juos bandai apjungti į vieną visumą. Tai, žodžiu, pirmą sugalvoji tikslą, tada sugalvoji, kokių reikia duomenų, o ta sąvoka, kad dvynys, kodėl jisai toksai gal išpopuliarėjo, nes jisai nėra senai atsiradų sąvoka. Tai tiesiog dvynys yra tas toks artimiausias giminaitis. Kai mes kuriam skaitmeninį dvynį, tai mes bandom sukurti kiek įmanoma artimesnę kopiją. Ne pusbrolį, ne senelę, tai dėl ne močiutę. To ne pusbrolis, ne sugyventinas, būtent dvynys. Jisai turi būti labai labai artimas realybei. Pakalbėkime apie sukūrimą to dvynio. Tarkim, aš žiūriu, kitą trečiadienį neturiu planų, laisva diena, ar aš galiu paimti ir susikurti savo skaitmeninį dvynį, gal man prireiks kažkada. Tai jo, skaitmeninį dvynį taip sukurti nėra labai paprasta, bet su ko čia jį palyginti? Kad ir su kokiu nors, įsivaizduokit, modeliuko sukūrimu. Gali paimti, sakyti, savo noriu padaryti namo modelį. Gali padaryti ir per dieną, atsisėdai, iš kartono išpjausti, kažką sulipdėjai. Nori sudėtingesnio, su pertvarom jau kambarius daryti, dar jeigu stikliukus nori įdėti, jau žaisi prie jo ilgai. Tai, žodžiu, kokia tavo idėja ir ką nori padaryti. Jeigu, pavyzdžiui, nusiskanuoti kažkokią patalpą ir, sakykime, norim padaryti buto savo skaitmeninį dvynį, tai užtenka su kokiu nors skenavimo prietaisu apeiti butą, galbūt iš kelių išmanių elektros šitų skaitliukų suvesti duomenis ir turėsi tokį labai primityvų skaitmeninį dvynį apie savo buto elektros energijos naudojimą. Žodžiu, nėra neįmanoma. Nėra neįmanoma. Gal ne per trečiadienį, bet iki savaitgalio. Iki savaitgalio. Čia Mokslo saloje išmanaus miesto laboratorijoje, gal žinot, ar įmanoma tą padaryti, pavyzdžiui, žmogaus dvynį sukurti? Manau, kad kol kas galima tik susipažinti su sukurtais, kol kas dar nesukurti, bet galiu nudžiuginti, kad technologijos šiaip vystosi gana sparčiai ir tą, kam reikėdavo prieš kažkiek tai metų sudėtingo prietaiso kainuojančio 10 000, dabar kartais gali su
išmaniuoju telefonu prasiskanuoti tam tikras erdves ir technologijos paprastėja, tampa prieinamesnės. Tai minėjot, kad žmogaus įmanoma, tai kaip su žmogum, kaip man nusiskanuoti? Kažkokiu pasiūlymu ar turit? Žmogaus skaitmeniniu dvyniu galima palyginimai pavadinti kažkokią tai duomenis, kurie atkeliauja jums iš kažkokios išmanios ten žiedo apyrankės ar kažko. Supratau, tai man nereiktų įsivaizduoti, kad jis stovi kaip mano šešėlis, jis labiau pamatuoja mano pulsą, kažkas tokio. Klausimas, ar jums reikia savo fizinės kopijos, tos save nusiskanuoti. Gal užtenka tik tai dashboardus vadinamus matyti, kaip kokie parametrai. Gal malonu, gal jos fainas būtų irgi, nežinau. Tai nėra kažkokio vieno fabriko, kur nors Žemaitijoje, kur gamina dvynius, čia nėra kažkokia monopolija tų dvynių. Ne, tai vat turim KTU išmaniųjų miestų infrastruktūros centrą, tai toks mini fabrikėlis, kur mes daug ką gaminam. Tai yra kažkas. Yra kažkas, bet Žemaitijoje nemačiau. Gerai, tiek išsiaiškinam. Kaip, ar tie dvyniai kažkaip prognozuoja ateitį? Yra toks dalykas? Yra kažkas su horoskopais vis tik susiję? Yra. Viena iš paskirčių tai yra išbandyti kažką arba numatyti tam tikras rizikas. Pavyzdžiui, jeigu turi miesto transporto kažkokį tai modelį, kuris duoda tau realaus laiko duomenis ir tuo pačiu, pavyzdžiui, seki klimato prognozės, ir maždaug seki, kad kažkada lietaus bus daug, kažkurios gatvės, žinai, kada jos tvindosi ir panašiai, tai tiesiog turėdamas orų prognozę gali prognozuoti, kad čia kažkur tai gali būti tam tikrų problemų mieste. Pasiruošimas vyksta. Dažnas būna filmo scenarius, kad sukuria robotą, kuris siurbtų ir jis pasiurbia ir galvoja, kodėl aš čia siurbiu visą dieną, aš tai gal noriu žmoniją užvaldyti, man tai čia nelabai įdomu siurbti. Ir ten, žodžiu, ten sprogdina miestą panašiai. Ar įmanoma, kad va toks skaitmeninis dvynys nukeliautų iki savo sąmoningumo ir sakytų man, klaupkis ant žirnių? Kol kas ne. Kol kas ne. Kol kas, vėlgi. Tai niekada nežinai, kas gali būti. Kol kas skaitmeninį dvynį, kaip pat pradžioj minėjau, mes kuriam kažkokiai funkcijai, tai mes jam pasakom, tu gausi šitus duomenis, tu turi man suprognozuoti tą, trečią ir man duoti įspėjimus, jeigu bus tokie atsitikimai. Tai iš to sąmonė negimsta. Sąmonė gali gimti, jeigu mes jam pasakysim, žinai, bėk ten į internetą, į plačius vandenis, mokykis visko, ką tu sugebi ir tada patark man, kaip čia tą miestą man geriau valdyti. Tai jeigu mes jį paleisim ganytis, tai gal jis ir išsiganys kada nors iki kokio nors kitokio intelekto. Žodžiu, kol kas dar nepaleidžiame laisvę, bet kol kas jie yra pavaldus mums. Taip. Supratau. Kaip, pavyzdžiui, dėl ištrinimo? Ar nepasitaiko, kad kaip seneliui, žinot, būna, nutempia internetą į šiukšlinę, viskas, dingo internetas. Nepasitaiko, kad netyčia kažkas paėmė ir ištrynė skaitmeninį dvynį? Darom kopijas. O kiek tų kopijų galima prisaugoti? Tiesiog reguliariai kažkur saugai tos duomenys, pasidedi. Jeigu skanuoji kažkokius pastatus ir turi 3D modelius, juos atskirai pasidedi ir dar įkeli į tą dvynį, tai nuo tos sistemos turi tam tikrą apsaugą, kaip ir po bet kokios kibernetinės atakos gali pridaryti problemą, jeigu kažkas ar įsilaužia, ar kažkokius duomenis ten. Manau, kad senelis dvynių neištrins, tai palikim senelį. Kol kas dar, žodžiu, nepasitaikė. Gerai, tai kopijas yra atsakymas. Tai pabaigai dar pakalbėkime apie ateitį. Kokia yra skaitmeninių dvynių ateitis? Ar jų daugės, ar jie jau giminės medyje įsipaišys kaip įprasti, ar jie kaip šešėliai mūsų sėdės, ar jau mes norėsim biškai pabūti atskirai, pailsėti nuo jų? Kokia bus ateitis? Ateitis... Sakyčiau, kad jie, pavyzdžiui, kai kuriuose srityse neišvengiamai tikrai ateis ir mes su jais turėsim daugiau reikalų. Ar tai architektūra? Pavyzdžiui, miestų valdyme. Kalbant apie pastatus, gal gyvenamojoje statyboje mažiau mums reikalinga, kartais žmonės bijo išmanių sistemų ir daug galima turbūt ir pokštų internete prisižiūrėti apie tai, kaip išmanios sistemos nebeįleidžia į namus po danties sutaisymo. Ar dar ko nors, bet va, tokie pastatai, kur visuomeniniai, kur mums reikia galvoti, kaip mes šią energiją turim taupyti, nešildyti, nevedinti tada, kada tų žmonių tiek nėra ten, taip mūsų sistemos, kad adaptyviai veiktų. Tai visuomeniniuose pastatuose, manau, jie irgi plačiau ateis. Ir galbūt apskritai vis daugiau sričių atsiras, kur aktualus toks dalykas? Taip, ir yra tie skaitmeniniai dvyniai ir, pavyzdžiui, jeigu paimsim Jungtinę karalystę, tai metro visos linijos, kur kada traukiniai juda, nejuda, kur remontai, defektai, dar kažkas, tai kuo
kuo sudėtingesnė sistema, kuo daugiau jinai apima dalyvių, tuo tie skaitmeniniai dvyniai labiau apsimoka. Supratau. Ačiū Jums už pokalbį. Ja. Nesu tiek laiko su kai kuriais giminaičiais šnekėjus, kiek apie skaitmeninį dvynį, bet sužinom labai daug dalykų, buvo labai įdomu. Ačiū už dėmesį klausytojai bei žiūrovai. Susitiksime kitą savaitę. Šį ir kitus įrašus galite rasti LRT.